Popiežius Pranciškus šeštadienį Šumulėjau Čiuko Marijos šventovėje istorinėme Transilvanijos regione aukojo šventasias mišes Alba Julijos arkivyskupijos katalikų bendruomeniai ir iš kitų Rumunijos vietovių atvykusiems piligrimams. Le complesse e tristi vicende del passato non vanno dimenticate o negate. Negalima užmiršti ar paneigti sudėtingų ir skaudžių praeities įvykių, tačiau jie neturėtų tapti kliūtimi ar priežastimi stabdyti karštai trokštamą brolišką sugyvenimą. Pelgrinare significa sentirsi chiamati. Leistis į piligriminę kelionę reiškia jausti pašaukimą ir skatinimą eiti kartu, prašyti viešpatį suteikti malonę, perkeisti praeities ir dabarties kartėlį ir nepasitikėjimą į naujas bendrystės galimybės. Piligrimystė yra uždavinys atrasti ir perduoti su gyvenimo kartu dvasę, nebijoti kitų, susitikti, vieni kitiems padėti. Fratelli, sorelle, non dimenticate. Broliai, seserys, neužmirškime. Si rischia, il Signore non lo delude. Camminiamo e camminiamo insieme. Viešpats nenuvilia tų, kurie rizikuoja. Eikime ir eikime kartu, rizikuokime leisdami Evangelijai būti visą persmelkiančių raugų ir mūsų tautoms padovanoti išganimo džiaugsmą.